Visų pirma, norėčiau pagirti varžovą šiandien, taip ir taip pradedu, bet Pasvalys žaidžia gerai ir jie gali dar geriau ir norėčiau išreikšti palaikymą kolegai Mantui, ypač jam, nes tai ne jo problema, kad jie neturi žaidėjų ir aš palinkėsiu sėkmės, ko greičiau susiras žaidėjus ir patriukšmaut LKL dar šiemet. Tai tiek būtų apie Pasvalį, kas liečia mus. Aišku, tai nebuvo, kas čia dabar, tai nebuvo gal aukščiausios kokybės rungtynės, ypač kas liečia gynybą, pradėkim nuo to, tai skaičiai ne mūsų, metikams leidom išsimest, pagrindiniams žaidėjams, kurie kovoja kamuolį puolime, leidom eit ant lentos ir panašiai ir taip toliau, bet žinot, 10 pergalių iš eilės, šneka pačios už save ir bet kurioj lygoj, nesvarbu kokiam čempionatai, iškovo 10 pergalių iš eilės yra šistas ir žaidėjai nusipelno pagarbos. Nes nusiteikti vienodai kiekvienom rungtynėm tai nėra paprasta, o tą mes šiemet darom. Ir tai nėra neginčiamas faktas. Dėl to džiaugiuosi už žaidėjus, už komandą, už fanus. Kas labiausiai lėmė, kai pagrindiniai dalykai tą 10 pergalių seriją? Aišku, pirmoji vietoje gal geras vyriausiai trenerio darbas, o kitos priežastys? Visų pirma, yra ne trenerio darbas, o požiūris teisingas žaidėjų, atsinešimas ir supratimas, kur jie žaidžia, kokią privilegiją turi žaisti sostiniai, atstovauti rytą ir atstovauti šitas spalvas. Visų pirma, jie supranta, kur jie yra ir ta privilegija yra tikrai svarbi. Ir niekas, mes neturim teisės į rungtynės ateit 30% pajėgumu arba po šventinio laikotarpio ateit nepasiruošus. Mes sportavom ir tiek 26, tiek 27 ir tikrai rimtai žiūrėjom šitas rungtynės, nors lengva nebuvo, nes po Burgose mes davėm šiek tiek laisvų dienų. Tai pagrinde šitas faktas yra teisingas žaidėjų požiūris ir labai tvirta rūbinė. Mikroklimatas geras. Taip. Ratau, norėjau paklausti, Morisas Nduras gal paaiškėjo, ar liks iki sezono pabaigos, ar dar neaišku? Viskas, ką mes turim žinot, ką mes žinom dabar, tai yra jis su mumis šiuo metu ir jisai yra mūsų komandos narys. Šiandien mes davim jam palsėti. Nu, bet ar 100% liks iki sezono, ar ne? To mes niekas nežinom ir šitoj konferencijoje mes nesužinausim, mes patys nežinom, bet... Tai jis nepasako? Jisai ruošiasi rungtynėm su Dzūkija. Šiandien mes davėm jam poliso ir jisai yra su mumis su Dzūkija. Tiek šią momentu, aš ką galiu kontroliuoti, tiek galiu atsakyti. Girdėjau kalbų, kad dėl to dar dairotės papildymo žaidėjai. Visą laiką, kiekviena komanda dairosi. Ir tą rinką mes turim išmanyti ir kontroliuoti ir sekti. Ir čia girdėjom, negirdėjom, tai... O jie paslaptis, kurios pozicijos žaidėjai? Paslaptis. Paslaptis. O Džiaisas Viljamsas maždaug kada galėtų grįžti jau? Žinot, Madrido Realo tas Randolfas, jisai 3 mėnesius treniravosi su komanda, kad galėtų žaisti rungtynės oficialias po panašios traumos. Aišku, jam buvo pilnai Achilles nutrūkęs Džervisui dalinai, tai mes tikimės, kad jis tų 3 mėnesių jam nereikės. Bet šiaip pozityviai, sakyčiau, labai prieš FIBA langus, realistiškai, sakyčiau, po FIBA langų. Maždaug taip. O ir kai koks jisai grįž, mes nieks nežinom ir žino, čia gal po tų vienų rungtynių jis vėl jo raumenis gavę skirtingų judesių, kaip sureaguos. O individualiai jis ten lengvai treniruojasi? Labai stipriai. Jisai yra dabar geresniai formoj fiziniai, negu jisai atvažiavo rugpjūčio mėnesį. Oho. O ir paskutinis klausimas dėl Girdžiūno, kokios prognozės, kada jis gali sugrįžti? Darysim papildomus jam tyrimus sausio pradžioj ir tai lems jo datą sugrįžimo, bet tikimės apie sausio vidurį. Sausio vidurį. Jo. Rytas tokia komanda, jie dabar yra ant bangos, labai gerai jaučias ir jeigu jam šiek tiek nuimi įtampą, leidi žaisti tą tokį greitą krepšinis, tokį uraganinį, jie greitai pabėga. Taip ir buvo turbūt antram kelniai, kaip tai buvo turbūt rungtynių tas raktas, kur mes pralošėm. Antras kelnys, jie pajuto tą žaidimo ritmą, įmetė tokių tritaškių, kurių mes neturėjom duoti mesti, o mes patys turbūt laisvė irgi. Labai tas pataikymo procentas šiandien buvo prastas.
po dviejų kelnių kažkiek stabilizavom padėtį, bet vis tiek tas pranašumas jiem leidžia laisviau žaisti, neišlaikėm jų artimam atstumę, kad būtų įtampa kiekvienam metime, kad būtų įtampa kiekvienam sprendime. Per daug leidom jiem žaisti laisvai, o jeigu leidži žaisti laisvai, čia yra jų krepšinis. Patenkite savo žaidėjų pastangom. Be abejo, rezultatas, aišku, minus 16 ar 15, dabar nelabai atsiminu, bet tas, kai šiek tiek jau ir rytas padarė rotaciją, leido žaisti savo galbūt 9-10 žaidėjų daugiau, ten mes galim kovoti. Aišku, dar ne šiandien, ne su tokia sudėtim, bet manau, kad privertus jos žaisti daugiau pozicinį krepšinį, daugiau privers galvoti ir kokybiškesnį, jiems tikrai šitas nepatinka. Tai mes šiandien jo neprivertėm jų taip žaisti. Šiandien glūdėtis sužaidė rezultatyviausias rungtynės ir pasižymiu gerą metimo techniką, iki tol labai prastai pataikydavo, gal lūžys jo žaidime įvyks? Aš tikiuosi, aišku, jisai turi dar įeiti ritmą, nors atrodo gruodžio mėnuo, sausis, ne, bet per lėtai jisai prisitaiko prie LKL-o, prisitaiko prie greičių, aišku, gynyboj daug klaidų, o puolime jisai savo metimus turi mesti, jisai laisvas turi šauti. Jau pabodusi, skauda matema, jo. Tarkim, nors vieną naujoką dar šį sezoną galim tikėti išvysti komandą jūsų? Aš manau, kad iki naujų metų kažką paskelbsim. Bet dėl vieno ar dėl dviejų žaidėjų? Dėl vieno turėtų vykti per šiandien rytoj sprendimas. O kurios pozicijos? Kombo gynėjas. Mums trūksta šitoj pozicijoje, kas pakeistų, jeigu reikia ir Markelį, ir galbūt, jeigu kažkas nesiseka Arnui, šiek tiek pastumdyti reikia. O dėl aukštaugio nežinia? Aukštaugio rinka labai šiemet skista. Kalbėjome su keliais dideliais, praktiškai buvom netoli, bet vėl nukonkuravo Europą. Labai trūksta žaidėjų šiandien aštuoniesi. Ne, tai normalu. Čia turbūt nereikia būti ekspertų, kad suprasti, kad aštuoniesi, septyniesi. Šį vakar dar Pauliukas turėjo temperatūros, tai septyniesi praktiškai šiandien turėjom verstis rotacijų. Čia nenormalu laimėti per šitą. Šiai Lukauskis 42 metų, 24 įmetė. Gal Šalinga grįžė į didįjį krepšį? Jau apie tai apgalvojom senai.